mes nežinome kam, bet gyventi, kurt ir juoktis pasaulį puiku. Nes ir tai, ką mes esam iškentę, vienasyk prasiveržia džiaugsmu. Mes nežinom kodėl, bet darbuotis per šešias įtempimo dienas tenka mums ir tada vainikuoti. Galim švęsti šventes prabangias. Mes nežinome kaip, kuo būtų, bet vien ieškanti glosto švelniai, po gilių abejonės naktų, purpuriniai tiesos spinduliai. Ir pro ašarų tyrus lašus šviečia aukštas ramybės dangus.